Aš pamenu, man pirmas signalas, kad čia tikrai bus kažkas rimčiau negu kad tokie mitingėliai, ten pasivaikščiojimai, tai buvo per Riaušės. Aš ten važiavau, aš ten buvau. Tame į Seimą, Riaušės prie Seimo. Ir tą akimirką kažkaip gavau, dar net nebuvo vidurnakčio, turbūt buvo kokia 20, kokios 2:30, apie 11 valandą vakaro. Aš gavau žinutę, kad prasidėjo riaušės Rūdninkų stovyklai. Ir aš mačiau tuos visus veidus, kuriuos mes žinojom, kas jie tokie. Jie staiga visi žinojo apie tą patį ir patvirtinančiai sužibėjo į akis. Ne. Aš turiu minį, kad kai tu esi tenai tame riaušių sūkuryje ir tu matai žmonės, kurie tai daro, veiksmą patį, nes aš persirengiu ir aš įlindau tenai į vidų, nes... Kaip gavrošas, kaip berniukštis, ne? Taip, nes, kaip tu kitaip suprasi, ir aš klausiausi jų, ta prasme, aš klausiausi, ką jie šneka, kaip jie... Laidą remia Meistro namai.